Kaukienė, buvusi Panevėžio krašto žmonių su negalia sąjungos pirmininkė. Dabar jau 2 metai nedirbu. Kadangi su neįgaliukais draugauju labai senai, gal nuo 77 kokių metų pradėjau, tai į tą organizaciją irgi atėjau neatsitiktinai gal. Kadangi keitėsi vadovai, reikėjo kažkam dirbti ir aš sutikau, tas buvo jau 96 metais. Iššūkiai man, tai pavyzdžiui, man buvo dideli. Organizacija buvo ką tik susikūrusi tais pačiais metais ir nieko, kaip pasakyti, neturėjom jokios bazės, jokio materialinės, nieko tuščios sienos, tušti kambariai buvo, reikėjo pradėti viską nuo nulio. Ir dar to labiau, kaip irgi aš niekada vadovaujamo darbo nedirbau ir net negalvojau jo dirbti, tai irgi buvo šiokie tokie iššūkiai, bet po truputį viskas sustojo į savo vietas, kaip viskas gerai. Jo, galima sakyti, kad kažkiek pagerėjo, ypač paskutiniais metais, kai Panevėžys dabar labai tvarkosi ir tie jau visi nuolydžiai ir viskas yra, kadangi einant su ramentais irgi tas aktualu, ne tik tai su vežimėliais važiuojant, irgi nusileisti saugiai. Ir manyčiau, kad gerėja. Irgi juda į priekį. Kažkaip tai ir tie darželiai gal tvarkosi, kiek girdėjau, daro tuos pritaikymus. Konkrečiai įvardinti negaliu, kokie ir kelyje ten yra, bet manyčiau, kaip ir visur, taip ir čia eina pirmin viskas. Panevėžys irgi šiuo metu labai tvarkosi, atsinaujina. Yra parkai labai tvarkomi ir naujai, ir senieji. Ir yra padaryti treniruokliai ne tik sveikiesiems, ne tik vaikams, bet yra ir pritaikyti neįgaliesiems vežimėlių, kurie atvažiavę irgi į parką gali pasportuoti. Aš esu Jonas Dumša, Panevėžio krašto žmonių su negalia sąjungos pirmininkas. Panevėžyje stengiamės palaikyti dialogą su savivaldybe, nes ne visi su sveikieji, nesusidūrę su neįgaliaisiais, jie net neįsivaizduoja, kad kažkas yra problemos, kol neparodo ir nepaaiškina. Iš mūsų savivaldybė neperka paslaugų, mes rašome, dalyvavome konkursuose, laimim konkursus. Tas pats, čia tasai pagrindinis yra socialinės reabilitacijos, bet yra paskui vietiniai tokie mažesni konkursai, bendruomenių rėmimo konkursai, ten sporto projektai visokie. Pavežėjimo paslaugų, nes dabar jis dalinai pasitenkino poreikius, kai į miestą atėjo socialinis taksi, nes yra pavežėjimo, palydėjimo paslaugų. Tai didžiausia. Vienišumas, nes daug dabar yra vienišų žmonių, kuris senoliai, vieniši, ne tik senoliai, bet ir jau, kaip jaunesnio amžiaus, tai yra, kad artimųjų neturi. Nes arba išvažiavę, arba tiesiog nėra. Užtat ta organizacija atlieka tokį bendrystės vaidmenį, kad va, susirasti draugus, pabendrauti, tai kažkaip. Reikia prašyti. Nes pačioj pradžioje, kai buvo ta pandemija, variantas tas, kad nebuvo apsaugos priemonių. Ir, pavyzdžiui, aš prašiau, man, kaip sakė, ir duodavo organizacija, žmonės duodavė, paremė. Ir kitos organizacijos tai labai stebėjusi, iš kur aš gaunu. Nes tiesiog neprašo. Tiesiog reikia garsiai sakyti problemą. Ir jinai būna išgirstau.